Labas rytas. Tikiuosi, kad turėjote puikią savarankišką darbo savaitę ir dabar esate tiesiog įsilgę auditorijose vykstančių paskaitų. Tačiau savaitgalis dar tik įpusėjo, todėl siūlome jį pasitikti su Universitetai LT, studentiškiausia laida Lietuvoje. Šiandien laidoje išvysite akimirkas iš seminaro Aš. Sužinosite, apie ką diskutavo į Klaipėdos universitetą atvykęs Audronius Ažubalis ir Rasa Juknevičienė. Ir pamatysite, ką Klaipėdos universitete veikia žymus kompozitorius, pianistas Viačeslavas Ganelinas. Tačiau pirmiausia, trumposios akademinės naujienos. Lapkričio 15-16 dienomis Klaipėdoje LCC tarptautinėme universitete, o 22-23 mėnesio dienomis Vilniuje Forum Palace vyks kasmetinė pasaulinė lyderystės DVD konferencija. Jis skirta verslo organizacijų vadovams bei aktyviems pilietiškos visuomenės nariams, krikščioniškų bendruomenių vadovams ir juose tarnaujantiems žmonėms. Konferencijos tikslas – sukurti bendravimo aplinką, kurioje greičiau ir aktyviau galėtų formuotis gerais pavyzdžiais įkvėpta nesavanaudiška partnerystė tarp visuomenės, savivaldos, verslo ir krikščioniškų religinių bendruomenių lyderių. Pasaulinė lyderystės konferencija yra kasmetinis renginys. Jame dalyjami neįkainojami patarimai pasiekia ne 90 pasaulio šalių. Šiemet konferencijos dalyviai patirties galės semtis iš Kolino Pavelo, buvusio JAF valstybės sekretoriaus, dvasininko Bill Hybels ir verslininko konsultanto Patriko Lenčionio. Daugiau informacijos internete www.lyderiams.lt. May we all be open to the leadership lessons that will be presented in these 2 days. And may we, together with the 160,000 global participants in this conference, be the difference that this world needs. Lyderystė grindžiama krikščioniškomis vertybėmis. Dvigubai stipresnė, bet ir dvigubai atsakingesnė. Kitas dalykas, kaip ir valstybė, kaip ir bendruomenė, verslas yra kaip gyvas organizmas. Ir visa ateitis priklauso nuo to, kokie žmonės jame dirba. Ir jeigu tie žmonės yra jauni perspektyvūs, tai norisi į tos žmonės investuoti ir norisi, kad jie auktų kaip tie grūdai, kurie pakliūna į reikiamą dirbą. Klaipėdos universiteto mokslininkai ruošiasi ekspedicijai į Argentiną. 4 tyrėjų komanda jau kitų metų vasario pabaigoje atliks geologinius tyrimus Biglio sąsiaurio ugnies žemėje. Ši ekspedicija – galimybė jauniems mokslininkams dirbti tarptautinėje erdvėje. Klaipėdos universiteto mokslininkai tikisi gauti naujų originalių duomenų, kurie atlikus tyrimus bus pristatyti tarptautiniai mokslo visuomeniai. Klaipėdos valstybinės kolegijos socialinių mokslų fakulteto kultūrinės veiklos katedros 3 kurso studentai jau 6 metus susiduria su iššūkiu. Per porą mėnesių sutelkti visas įgytas teorinės žinias ir organizacinius gebėjimus tam, kad visuomeniai būtų pristatytas profesionalus renginys, pasižymintis išskirtinėmis idėjomis, neįprastais vadybiniais bei rinkodaros sprendimais. Lapkričio 28 dieną 19 valandą viename lankomiausių Klaipėdos naktinių klubų Dr. Who galėsime įsitikinti, kaip studentams pasiseks pritaikyti studijų metais įgytas žinias. Klaipėdoje vyko Šiaurės šalių studentų sąjungos susitikimas. 30 studentų atstovų, Europos studentų sąjungos atstovai ir aukštojo mokslo ekspertai diskutavo apie akademinio sąžiningumo svarbą ir užtikrinimą švietimo sistemoje. Susitikimo metu priimta oficiali Nordic Organizational Meeting pozicija dėl akademinio sąžiningumo skatinimo Šiaurės šalių regione. Dokumente akcentuojama, kad akademinis nesažiningumas kuria sukčiavimo kultūrą, didina korupciją ir daro įtaką aukštojo mokslo nuvertėjimui. Aukštųjų mokyklų administracijos skatinamos netoleruoti nesažiningo elgesio ir imtis prevencinių priemonių. Klaipėdos universitete vyko kursai dėstytojams – nuotolinio mokymo sandų rengimas ir virtualios mokymo aplinkos naudojimas. Ko universiteto dėstytojai mokosi šių kursų metu, išvysite Aistės reportaže. Ne pirmus metus iš eilės Klaipėdos universitete vyksta kursai dėstytojams apie nuotolinio mokymo sandų kūrimą ir virtualią mokymo aplinką.
Mokymai siekiama užtikrinti aukštesnę tiekimo paslaugų ir studijų kokybę, pasitelkiant informacines technologijas. Tam naudojamos virtualios mokymo aplinkos, kuriuose galima rasti mokomąją medžiagą, dėstytojai gali organizuoti studijų procesus ir tiesiogiai bendrauti su studentais. Virtualios mokymo aplinkos inžinierė Natalija Juščenko, bendraudama su laidos universitetai LT atstovais, pasidalino ateities planais. Gali būti pradėti nuotoliniai mokymai, nuotolinės studijos gali būti pradėtos. Ir kaip tik kelios katedros mūsų universiteto pedagogikos fakulteto, kiek žinau, yra tokia vizija ir socialinių mokslo fakultete, pradėti išbandyti keletą studijų programų, teikti būtent nuotoliniu būdu, toks vat, pilotinis dabar vyksta projektas. Tokia programa susilaukia didelio studentų dėmesio. Tikimasi dar plačiau patobulinti šią sferą ir ateityje teikti daugiau nuotolinių studijų paslaugų. Klaipėdos universitete svečiavusi Seimo nariai Audronius Ažubalis ir Rasa Juknevičienė. Ką šešėlinės vyriausybės atstovai veikia pajūryje ir kokiomis temomis diskutavo su studentais, pamatys. Klaipėdos universitete lankėsi Seimo nariai Audronius Ažubalis ir Rasa Juknevičienė. Jie dalyvavo diskusijoje apie Lietuvos pirmininkavimą Europos Sąjungos tarybai ir Lietuvos nacionalinį saugumą. Diskusijoje buvo svarstomi Lietuvos, kaip pirmininkaujančios valstybės nuveikti darbai ir protokolai, bei tai, kaip Lietuvai sekėsi skatinti demokratiškumą, taip padedant valstybėms tapti stabilesnėmis ir saugesnėmis. Susitikimo metu buvo aptartas saugumo aspektas, išnagrinėta raketų dislokacija aplink Baltijos valstybės, prieš raketinės gynybos trūkumai bei NATO ir ES bendradarbiavimo saugumo klausimais problematika. Iškelta dabar itin suintensyvėjusio informacinio karo virtualioje erdvėje problema, su kuria susiduria visos valstybės. Susitikime buvo nagrinėjama viešoje erdvėje skelbiama klaidinga informacija apie esamą šalies situaciją, kuri klaidina valstybės gyventojus. Klaipėdos universitete lankėsi žymus kompozitorius, pianistas, improvizatorius Viačeslavas Ganelinas. Kokiomis improvizacijomis dalinosi ir kokių klausimų sulaukė kompozitorius, jums papasakos reporterė Gabrielė. Klaipėdos universiteto menų fakulteto koncertų salėje vyko susitikimas su žymiu kompozitoriumi, pianistu, improvizatoriumi Viačeslavu Ganelinu. Jis garsus Lietuvos ir Izraelio pianistas, džiazo muzikantas, pedagogas. Viačeslavo Ganelino sukomponuotas miuziklas Velnio nuotaka gyvoja jau 40 metų. Susitikimą su kompozitoriumi inicijavo Klaipėdos universiteto menų fakulteto instrumentinės muzikos katedra. Jos vedėjas džiazo muzikos programos vadovas docentas Algis Kilis teigia, kad Viačeslavas Ganelinas yra unikalus ir jį žadama pasikviesti kitais metais. Tai yra unikali asmenybė, viena žinomiausių pasaulyje džiazo muzikų. Kompozitorių, pedagogų, baigėsi jo kadencija Izraelio muzikos akademijai ir norėtumėm jį prisikviesti nuo kitų metų į Klaipėdos universitetą. Viačeslavas Ganelinas savo neįkainojama patirtimi dalinosi su Klaipėdos universiteto studentais. Docento Algio Kilio nuomonė, tokių susitikimų reikia daugiau. Žinoma, tai yra unikali galimybė susitikti su šiuo kompozitoriu ir jį pakalbinti. Jis papasakojo labai daug įdomių dalykų, atskleidė daug muzikinių paslapčių ir tikrai studentam tai tikriausiai paliks neišdildomą įspūdį. Renginio metu vyko ne tik pokalbiai. Susirinkusius stebino tai, kad kompozitorius bendraudamas su publika, improvizuodamas užgrodavo vis kitokį savo kūrinį. Dažnam jaunuoliui karjera yra labai svarbi. Klaipėdos universiteto karjeros centras pradėjo su karjera susijusių paskaitų seminarų ciklą. Pirmasis jų – aš. Išsamiau reportaže. Klaipėdos universitete vyko seminaras itin intriguojančių pavadinimų aš. Šį seminarą organizavo Klaipėdos universiteto karjeros centras. Seminaro metu studentai turėjo puikią galimybę labiau save pažinti ir tobulinti asmeninės savybės, siekdami karjeros aukštumų. Anot Klaipėdos universiteto karjeros centro direktorės Jurgitos Laurienaitės, kituose seminaruose studentai galės ir toliau leistis į savęs paieškas. Šiandieną seminaras tikrai turės tęstinumą savęs pažinimo procese. Ateityje mes organizuosime ne vieną seminarą. Klaipėdos universiteto karjeros centro konsultantė Ilona Tertelienė teigia, kad asmeninės karjeros valdymas svarbus yra ne tik savęs pažinimas, bet ir atsakomybės jausmas,
kurį turi jausti kiekvienas. Labai yra svarbu savo atsakyti, kas atsakingas už mano gyvenimą. Ar šeima, ar visuomenė, ar aš pats. Ir kiek aš pats esu atsakingas už tai, ką aš darau. Ir tie, kokią įtaką daro iš tikrųjų kiti ir aplinkiniai. Klaipėdos universiteto televizijos laidos Universitetai LT kūrybinė grupė link jums sistemingai kopti karjeros laiptais ir pasiekti visus savo tikslus. Vakarų ekspresas. Vienintelis tikrai klaipėdietiškas. Šiemet prie laidos Universitetai LT kūrybinės grupės prisijungė kultūros ir medijų filosofijos studentai. Ką jie veikia ir kuo taps vos tik gavę diplomą, pamatysite jau netrukus. Sveiki, labai malonu šiandien, kad mes visi susirinkom tokioje draugiškoje aplinkoje ir galime pakalbėti apie mūsų programos perspektyvą. Studentai klausia, ką jie veiks, ką darys pabaigę studijas. Jie mus pakvietė, kad mes jiems paaiškintume mūsų socialiniai partneriai, dėstytojai ir studentai. Tai mes norim išgirsti studentų klausimą. Ką jūs norit sužinot? Jūs esate skirtingų sričių specialistai. Ir gal galėtumėte mums papasakoti, kaip mes galėtume realizuoti save skirtingose srityse? Ką mes galėsime veikti baigę šią specialybę? Man atrodo, kad mūsų studijos tuo ir pasižymė, kad jos ir mes medijas studijuojam kompleksiniu būdu, tai yra sistemingai. Nuo, sakykime, nuo teorinių aspektų, nuo kūrybinių aspektų, iki, sakykime, to medijų poveikio procesus. Tai aš įsivaizduoju, kad baigę šitą specialybę, jūs ne šiaip tapsit amatininkai medijų, o kaip aš sakau, aukšto lygio profesionalai, aukšto pilotažo medijistai, kadangi amatininkų yra labai daug, ir mes tų amato, kaip sakant, produktus matom, nu, ypač mūsų Lietuvos televizijoje. Medijos vystosi žymiai greičiau negu turinys. Tai vat jūsų uždavinys ir yra į tą turinį įnešti ir kažkokias filosofinės ir amžinas vertybės, ir įnešti tikrą kūrybą, įnešti tikrus autentiškus dalykus, kurie, kaip sakoma, nepaverstų medijas simuliakrais, tokiais, kurie nieko mums nei dušiai, nei, kaip sakoma, nei protui neduoda. Todėl aš noriu tik tiesiog pakartoti, kad viskas priklauso nuo jūsų. O dirbti jūs galėsit bet kur, jeigu tikrai busit pasiruošę ir motivuotai studijuosit šitos dalykus. Prakalbome apie specialybės, tai štai aš dėstau vieną dalyką, kurio specialybę nenorėčiau pavadinti. Ir tai yra filosofija. Filosofija yra daugiau pašaukimas. Tai vat, jeigu perspektyvoje, jeigu jūs mano paskaitų dėka ir užsiėmimų taip pat užsikrėsite filosofiją, tai filosofuosite toliau visą gyvenimą. Nes kadangi jūs užsiimat medijomis, o medijas keičia kas? Žmogus. Ir kadangi jis keičia, tai jis ir maždaug supranta, ką jisai daro. Tačiau yra vienas atvirkščias dalykas, kad medijos keičia žmogų. A šitą suprasti jau yra daug, daug sunkiau negu perprast kompiuterį. Medijų filosofas galbūt tik filosofas, kuris bando apmastyti medijas. Nu, va, tas pats Makliuenas, pavyzdžiui, ką jis darė. Ir jo, tai, ką jis pasakė bent, tai, kad, ką aš perskaičiau jame ir kas man pasirodė svarbiausia, tai yra jo įspėjimas, kad šitą negalima leisti, kad mus formuotų medijos, taip kaip jos formuoja. Perfrazuojant galima pasakyti, Ruso, ką pasakytų apie medijas dabar? Jis pasakytų, kuo šita medijos labiau tobulėja, tuo žmogus labiau degraduoja. Ir dalis tiesos tame pasakyme būtų. Jūs gyvenat epochų lūžio laikotarpiu. Jeigu nusikelti 1913 metus, kas vyko, tai aš beje galėčiau sakyti, kad sėdžiu šalia Kazio Binkio. Nes Paulius Aušra dalyvavo pavasarį mūsų organizuojamam studentų literatūrinės kūrybos konkurse ir parodė va tokią stilistiką, kurią demonstravo Binkis. Tai yra laužyti tai, ką aš gavau ir kurti naują.
Vadinasi, jūs norit sulaužyti ir sukurti kažką naujo, bet kadangi, kaip mes per lotynų mokymės, kad su psole nihil novi, nieko naujo pasaulyje, reikia pasižiūrėti, o kaip darė tą ankstesnieji, ar ne, jauni, kurie laužė ir kažką po to sukūrė. Tai man atrodo, kad norint, kaip sakė dėstytoja Virginija, kažką pasakyti, pirmiausia, jūs turit sukurti save. Labai daug įdėti turinio. Ir tada jau ta raiška ateis. Jeigu jūs būsit asmenys, kurie pasiruošėte save įdėti vis naują, naują ir naują ant kažko seno, tokį stuburą, kurį iš namų atsinešėt, tai aš galvoju, kad jūs nebijokit, kad tiek daug teorinių kursų, kaip išsigandot pirmam kurse, kad daug teorijos, mažai meno. Meną jau jūs sukursit, kai turėsit ką pasakyti. O klasikos pavyzdžių jūs tiesiog sukrausite save tą, ką kiti sakė ir perversti, pasakyti kažką naujo. Mūsų visuomenė, kaip jau ir minėjo, docentas yra labai medijuota, iš tiesų. Ir toj medijuotoj visuomenė jauni žmonės, jau moksleiviai labai pasimeta, jie nebegali atskirti tam tikrų virtualių dalykų, nuo tikrovės dalykų, realių dalykų. Pačios medijos egzistuoja, galima joms suteikti taip pat dvigubą prasme. Vienos medijos tai kaip istorinis išsaugojimas mūsų atminties, o kitos medijos, kaip pat buvo minėta, kur veikia sąmonė. Todėl mūsų programa ir buvo skirta, kad jūs mokėtumėt ir atminti tapatybę savo saugot, ir taip pat galėtumėt dirbti ir veikti toj medijuotoj visuomeniai, kad jūs teisingas šaknis mūsų kultūros, palikimo kaip teatro, kaip kino, kaip filosofijos, tiesiog ekologijos įvairių dalykų, kad jūs medijų pagalba galėtumėt šviesti ir atskleisti žmonėms, kad gerąją patirtį skleistumėt, kad gėrį skleistumėt. Su medija, tokiu kaip po žodžiu, medijomis aš pats asmeniškai teatre pirmą sykį pradėjom su to žodžiu dirbti prieš 5 metus, tai kada mes nupirkom paslaugą iš bilietų platintojo, kad būtų prieinamesni mūsų bilietai, kad žmonės galėtų Akropolį, bet kur kitur įsigyti bilietų. Ir vienas iš pasiūlymų kriterijų buvo medija, kanalų skaičius, kaip jie gali platinti mūsų bilietus, kaip jie gali populiarinti mūsų renginius. Ir kada pasaulis va, taip greitai juda į priekį su IT technologijom, su visko, teatras tapo tokia neatskiriama bendros kultūros. Viskas labai persipinė su televizija, su radija, su spauda. Ir mes nebe išsiverčiam be medijos kanalų. Mes nesurinktumėm žmonių visiškai, jeigu jie neturėtų galimybės lengvai atpažinti mus. Ir tuo pačiu medijo kanalus išnaudoti galima, kad jie atskirtų mūsų iš kitų. Kiekvienas teatras yra labai savotiškas, turi surasti savo veidą ir mes esam tokiuose ieškojimuose, Klaipėdos dramos teatras. Mums labai patinka ta mintis, kad atėjęs žmogus pakankamai žinotų, kas tai yra Klaipėdos dramos teatras, kokią jisai filosofiją turi ir kokius spektaklius jisai orientuojasi, kokią publiką mėgsta jį ir teatras, kokią publiką mėgsta. Visi teatrai turėtų būti tokie atpažįstami iš tikrųjų. Modernus jau tikrai laikas reikalauja labai aukštos kultūros, plataus universitetinio išsilavinimo žmonių. Sakytum, mes kaip truputį anksčiau vadybą, tai siauriau matėme, o dabar tai labai plačiai, tame pradedant filosofiją, literatūrą, dramaturgiją ir naujais visais įmanomais menais. Kad tiesiog būtum kontekste pasaulio, Europos ar Lietuvos reiškinių. Ir jeigu mes nukalbam vis tiek apie teatro produktą kaip apie prekę, kurią norim pateikti, tai mes turime ir šiuolaikiškai, ir labai simpatiškai pateikti tam, reiškia, žmogui, išsilavinusiam žmogui, kuris nu, neina, tam tikra dalis eina tik tai tam tikros pramogos, bet teatras vis tiek stato žymiai aukštesnius savo uždavinius, gilesnės, dvasingesnės kultūros. Tai tam reikia tikrai tokių žmonių, kokiais jūs ir gali paruošti būtent universitetas. Ir štai tokia specialybė, kurią jūs išsirinkote.
pasirinkot. Ne šiaip ar taip reikia, aš nežinau net kaip pasakyti, iš tiesų konceptualių žmonių, sugebančių vat, iš to masės naujų reiškinių labai taiksliai formuluoti ir pasakyti tam tikrus dalykus žiūrovui, kuris galėtų būti pakviestas dėl jų į teatrą. Nes šiaip daugybė dalykų siūlo ir televizija. Tai jūs galite būti tie, kurie tam tikrai daliai žmonių padės susigaudyti šitoje pasiūlymų jūroje, atrasti tuos rimtus dalykus, tuos dalykus, kurie jiem tikrai gali būti simpatiški. Aš girdėjau, kad dabar Klaipėdoj menų fabrikas ar panašiai atsidaro ir ten sakė labai daug reikalinga mūsų specialybės studentų. Gal jūs truputį pasakytumėte apie tą fabriką? Tai yra kūrybinių industrijų projektas, kuris apjungia verslą ir menus. Žodžiu, tai tarsi inkubatorius jaunam menininkui, kuris atėjęs kurti, gauna taip pat ir verslo pradmenis. Ir paskui jis, žodžiu, išmokęs save pristatyti visuomeniai, pristatyti savo produkciją, pateikti save, žodžiu, išeina į rinką, kaip galima būtų pasakyti. Tai manau, kad šio specialybės žmonės galbūt galėtų būti tais mentoriai, sakykim, kurie moko menininką, tokį gryną į menininką, pritaikyti savo meną rinkai galbūt. Taip, vieni galbūt kryps į meną, kiti galbūt į medijas, jeigu pavyks sujungti abi šias sritis, iš vis bus tobula. Visada tokie užsiėmimai yra įdomus ir smagu girdėti apie būsimas perspektyvas, esamus dalykus, labai smagu iš tikrųjų klausytis. Ir labai, labai smagu yra apskritai, kad jūs sutinkate būti su mumis, kad mes galime su jumis pabendrauti, galime pasisemti iš jūsų bet kokios patirties, ar tai bebūtų sritis iš studijų, ar tai būtų tiesiog gyvenimiška patirtis ir jūsų patarimai, manau, vis tiek yra labai, labai mums naudingi ir mes džiaugiamės tokiomis galimybėmis. Taip, sutinku, kad tie patarimai yra labai svarbus ir jie tikrai bus išgirsti ir lūkesčiai po truputį galiausiai vis tiek atsipirks, nes mes dirbam vardan kažkokios tai ateities gražios ir kai jūs prisidedate taip ir mums padedat susivokti patiems savyje ir suprasti, ko mes iš tiesų siekiam, tai yra labai šaunu ir mes jaučiamės šiek tiek išskirtiniai, nes tiesiog netgi kolegos, kiti studentai sako, kaip smagu, kad su jumis dėstytojai iš viso susitinka, mes apie tai galim tik pasvajoti. Šiandien jau viskas. Nepamirškite, kad laidos įrašus galite matyti internete adresu www.tv3play.lt, o kartojimus pirmadienį 9:30 per TV6. Darbingos savaitės. Iki!